veikia visi su jums aš, Super Mario 2, šiandien žaidžiam Minecraft, tai žaidimas daugiau žinomas. What the fuck? Nope. Gerai. Ai, va. Neba. Čia nauja pa. Palauk, biškį pauzirą susimaišti. Na štai grįžau, susikūrė naujo pasaulyje, bet ten kokia. Buvo grybas fuckas, kaip čia man laikė, nedėlis valė. Kas ten galo? Jėzus, nu ko čia man taip valė, nu taip mano filmavimo. Aš anksčiau ne taip valėmą. Iš aš kaip žinau, kokios aš pristisnės biškį vietos. Nu fuck, kad galėtume kur nors įsikurti. Ten kalnai kažkokie, bet... Nu žodžiu, gerai, čia... Nori, atleisti, jeigu girdėjau, nu, pusės ten mano žodžių negirdėjau, bet aš labai buvau toliau atsitraukęs. Aš dar kol kas žinau, čia džiubi tuo auksiniu. To čia rinkiau su kainu. Tai va, čia apie dabar pasidėšį neįsieną bus apie Terrariją. Terrarijos video aš nežinau, ar daugiau daryti ar nedaryti, aš tą viską mepą turiu, viską. Tik aš nelabai, va, gyventi, gerai, nelabai man noriu jį daryti, nes galim skaičiu, beveik niekas nežiūri, tai žinot, ką man jį daryti. Čia kas nežiūri, o pažiūrėsiu Minecraft'ą. Ar žiūrės, gal nežiūrės, gal žiūrės, gal nežiūrės, nežiūrės. Kai bus, tai bus. Kaip sakoma. Nu, tu fuck. Gerai, čia kol kas užtiks, kaip ir lietu. Čia buvo toks kemiukas, tai va, va, va. Oi. Kas negirdės pašalinių garsų, jei girdės, tai čia nepykės. Nu, ir vėlis jaučiau, jeigu mes negirdėjau, tai... Ja, sakiau, nepykite, jei girdės, kad tokius garsus tai. Vietoj man čia palaukti pavyzdys, kad man nelagintų. Nu, dabar nelabai taip lagins, tikėkime. Man reikėtų kirvukų pasakiau. Tai yra ne kirvukų, supažiau apie kertį. Kirvuką reikėtų. Nu, bandom čia kur čia. Bet neatsimenu, žinokit, kiek reikia pasidaryti normaliai vieną įrankų. Bet man daug nereikia rinkti, tiek aš nedarau laiką tų menių. Ką su tom kažkodėl? Oi, ką aš jau darau? Šitai...
peccato. Vai andare a mezzo, basta che stanno a stomate, che fai da pronto? No, non mi hanno dato tutto questo stomate. Andare con me, io penso che il film è troppo toccato e regalo il film. Plauto, fa grigio, da bar plauto. Ho giocato il preso lì. Non c'è più niente, ma ho giocato il preso. Poi è vero, Paolo. Che è ben grigio? No, niente. Ho scritto con la lago che è in questa mappa. Galbūt dar net pilno namuko nepasakys. Šis video bus apie, ką žinau, gal 10 minučių apie, dabar sakyti 10, bet apie 10. Tai tikriausiai gražu. Kaip jis gražus namas. Va, kitam video įsikelsiu modą Grace Minimap, kur bus žemėlapis. Tad ne tiek gal pakeisim. Bet tu mane lagis. Va, čia va, išlyginsim. Čia tas gerai namas. Eiku, plek. O, čia reikės daug foto. Kas jis dar? Gal dar kitam video, dar gal bus vienas video Hunger Games. Čia nebūtų dėl kažkų keistų garsų. Aš tokai, paėmėjau kažkokį nesąmonį. Tai ką, like, share, subscribe, comment. Palaukit, atleid biškai susimašiau. Like, share, comment, subscribe ir iki kito karto. Ate, ate, ate.